gyventi Lietuvai, o ne iš Lietuvos. Daugiau nei prieš šimtmetį sukauptas istorinis brolių Vileišių dvasinis ir materialus paveldas pasiekia mus įvairiomis formomis. Šios garbingos ir garsios giminės atstovų pavyzdys moko, kaip pasitarnauti tėvyniai, tautai, jos labui aukoti savo laiką ir jėgas. Vardas, kurį savo vaikams ir provaikaičiams paliko tautos didvyriai, įpareigojantis. Būti šios giminės atstovu visais laikais buvo išbandymas, savęs patikrinimas. Jaučiuosi daug skolingas dedukui. Ir jaučiuosi, kad padariau Lietuvai per mažai, ką galima buvo padaryti. Nu, bet bendravom, kas mūsų, taip sakant, jėgom buvo, darėm, gal klaidų darėm, gal ir ne viską padarėm, ką galėjom, bet, taip sakant, veikėm. Atkūrus Lietuvoje nepriklausomybę, Vileišių vardą kaip titulą sąmoningai renkasi organizacijos, įvardėjamos nominacijos ar įstaigos varžybos. O buvo laikai, kai ši pavardė tiesiog įpareigojo prasmingai gyventi. Ryškų, bet labai trumpą gyvenimo kelią nuėjo Vincas Vileišis, jau trečios kartos šios giminės atstovas. Gimęs tais metais, kai jo dėdės Petras Antanas Jonas Vileišiai dirbo tautinį ir profesinį darbą, siekdami atkurti lietuviškumą, jaunasis Vincas Vileišis tęsė savo giminės tradicijas ir pats įsijungė į aktyvę profesinę veiklą. Vincui Vileišiui studijuojant, didelės įtakos jam turėjo Mykolas Riomeris, žymus konstitucinės teisės specialistas tarpukario Lietuvoje. 1932 metais Riomeris, atstovavęs Lietuvą ginče su Vokietija dėl Klaipėdos, Hagos tribunole, dar 1921 metais pažymėjo, kad Klaipėda svarbi Lietuvos saugumui ir viso Baltijos regiono stabilumui. Lietuvai 1923 pavyko atsikovoti Klaipėdos kraštą. Klaipėdos krašto svarbą, išsaugant Lietuvos vientisumą, savo darbais siekė apginti jaunas, perspektyvus statistikos specialistas, teisininkas Vincas Vileišis, garsiosios Vileišių giminės atstovas jau laisvoje Lietuvoje 1935 metais. Vincas Vileišis tai yra Petro Vileišio anukas. Petro Vileišio, to žmogaus, kuris iš tikrųjų irgi buvo save nustatęs dirbti pirmačiausiai, reiškia, konkretų darbą, reiškia, ir tokiu būdu būti, reiškia, dalyviu tos visuomenės, reiškia, ugdymo, auklėjimo ir galiausiai daugiausiai naudos, reiškia, matė tame. Čiagi mes matom iš kitos pusės santykį su visuomenė. Visuomeniai, reiškia, sakoma jau kitokiam priemonėm, sakoma, reiškia, tom akademiniam priemonėm, bet praktikos išskaičiavimo momentas Vincui yra būdingas, kaip ir jo seneliai. Kur? Pirmačiausia tai, kad ta knyga atsirado iš išskaičiavimo. Lietuvai tarpukaryje teko įrodinėti savo teises į Klaipėdos kraštą. Buvo ieškoma rimtų argumentų, nes vokiškoji pusė savo teisėms pagrįsti dažnai rėmėsi labai svaria vokiečių istoriografija. Jie bandė įrodyti, kad lietuviai į šį kraštą atsikėlė tik 15-16 amžiuje. Kaip tik dėl šių aktualijų, 1935 metais Vincas Vileišis, jaunas statistikos specialistas, garsios Vileišių giminės atstovas, imasi rimtos mokslinės studijos atremti vokiečių istoriografų argumentams. Betsemergerio tyrimai ir jo šalininkų tyrimai, kurie buvo įvardinę mažąją Lietuvą kaip kraštą, kuris yra susijęs su Baltais, iš esmės buvo revizuojamos Mortensonda, naujų knygų tyrinėjimų pagalba, kur buvo bandoma įrodyti, kad iš tikrųjų tai yra ne baltiškas kraštas. Ir vat, reiškia, iš tų sumetimų Vincas imasi tokios temos. Be abejo, turi valstybės palaikymą ir turim va tą, ir iš tikrųjų ta knyga tapo labai stipriai, reiškia, tai grupiai, Mortensen grupiai, reiškia, vokiškai istoriografijai, reiškia, atrama lietuviškos pozicijos, bet Betsemergerio iš esmės, reiškia, išplėtojimas idėjų, pagrindimas dar.
Ir mes turim, reiškia, ką? Turim knygą, su kurios, sakyt, pagalba, reiškia, mes ir iki šiol galim, reiškia, jeigu būtų tokie bandymai revizuoti, reiškia, mes turėtumėm, reiškia, argumentaciją. Ir čia tą dalyką yra pažymėję, jau vertina kaip mokslinį veiklą. Ir Jakštas tą dalyką yra pažymėję ir dabartiniai tyrinėtojai Mažosios Lietuvos, jų tarpė ir Silva Pocytė, Klaipėdos universiteto, viena iš daktarė ir docentė. Ir iš tikrųjų tie dalykai buvo labai vertinti ir to meto jo Lietuvoje. Jaunuolio parengta knyga Tautiniai santykiai mažojoje Lietuvoje lygi didžiojo karo istorijos ir statistikos šviesoje 1935-aisiais išleido Politinių ir socialinių mokslų institutas. Jis susilaukė gero akademinių sluoksnių įvertinimo. Vincas Vileišis, apgynęs savo studiją Mažosios Lietuvos kraštą nuo vokiečių autorių tendencingos istorinės interpretacijos, kaip tikras savo krašto patriotas, susilaukė tragiško likimo. Sovietmečiu šis vardas buvo neminimas, jo studija ignoruojama. Būna tokių atsitiktinumų, aš mokyklose, Pasvalio mokykloje, tai gimnazijos nebuvo, mokyklo viduriniai, ant aukšto buvo sudėta knygų, kurias sudeginimu, iš kažkur sudeždavo, kurios nurašytos. Ten buvo ir Vinco Vileišio. Ir aš labai norėjau ją įsinešti, nes ten tautiniai santykiai mažoji Lietuvoje, mažoji Lietuva tai buvo lyg kažkoks tai toks stebuklas, mums nežinomas, nepasiekiamas, kaip ir Žemaitija tada buvo vaikams toks. Kažkoks tai unikalus labai dalykas, mistiškas dalykas. Ir aš ją pasivarčiau, pasižiūrėjau taip ir galvojau, kaip čia ją reikia paimti. Bet dėja, jas išvežė ir sudegino. Bet aš labai gerai įsiminiau tą knygą. Ir kada mes pradėjom kalbėti apie visus Vileišius ir prisiminėm kitus, tai Jonas Anišas yra rašęs savo to Vileišiados, tose tomuose. Aš padėjau ieškoti su žemėlapiais, kai buvo išleista, tą suradau atsitiktinai. Antikvarė paklausė, sako, ar neturit? Turiu, sako, bet į seifę. Atrakinsiu, jeigu jūs, sako, su žemėlapiais, su visko. Paprasčiausiai tada pasiėmiau ją iš to antikvaro seifo, dėjau pas leidėjus. Sako, taip, sako, nu keista, kodėl mes anksčiau nepagalvojom, kai jie reikia išleisti. Jau atgimusioje Lietuvoje 2008 metais pakartotinai Vileišio kolegijos iniciatyva buvo išleista Vinco Vileišio studija Tautiniai santykiai mažojoje Lietuvoje. Ji aktuali ne tik akademiniai auditorijai, kaip papildoma galimybė užsiimti lokalinės istorijos tyrimais. Šiam faktui neliks abejingi ir istorinės atminties puoselėtojai. Vinco Vileišio veiklos pavyzdys aktualus mūsų dienų mokslininkams, primenantis, kaip svarbu savo žiniomis stiprinti valstybingumo pamatus. Ateitis ir dabartis remiasi į praeitį. Net tada, kai ją bandoma klastoti. Sovietmečių garsai nebuvo minimi pirmosios respublikos kūrėjai, jų tarpe ir Vileišių giminės vardai. Tačiau jų atminimo ženklai buvo stipresni už laikmetį. Labiausiai ir žinomas buvo Petras Vileišis, vien dėl to, kad jis ir buvo, jau čia žinoma vėliau, toj tarybinėje enciklopedijoje, bet labiausiai Vileišiai vis tik garsino tai paminklas prie Pasvalio vidurinės mokyklos, taip tada vadinosi. Ir aš 4 metus taip gyvenau su Vileišiu, Petru Vileišiu, inžinieriu, mus labai žavėjo tas užrašas, prie kurio mes lyg būtumėm ko nors prisidėję. Didžiajam Lietuvos kelėjui dėkingi pasvaliečiai. Tai žinodamas, kad tėvai ten vežė akmenis ir žvyrą mokyklos tos statyboms, tai mums atrodė, kad čia yra kažkas ir mūsų dalelė. Ir mes prie jo fotografuodavomis, tai būdavo tokia tradicinė. Užlipdavom aukštai prie paties Petro Vileišio, nu, kas mums ten uždraus. Nors šiaip oficialios visos nuotraukos iš mokyklos, dabar kai pasižiūriu visos, prie tų gražių balteglių. Aš neradau nei vienos nuotraukos, kuri būtų prie paminklo su mūsų mokytojais.
Tada buvo inžinierius ir mes labai daug apie jį nežinojom, tik žinojom tokias kaip ir legendą, kad jį norėjo nugriauti, kaip ir daugelį paminklų, bet kažkoks tai rusas ar sekretorius ar kas buvo, sako, norėjo, kad čia galim padaryti labai gerą paminklą, Stalinas gimnazistas. Matyt, nežinojo, kad Stalinas tik seminaristų rodos buvo, nebuvo gimnazistų. Kažkas tai tokio buvo, kad jį paliko. Nors enciklopedijos tai negražiai apie jį ten kalbėjo. Vileišių pavardė sovietmečių įgavo naują svorį. Būti šios giminės atstovu tapo išbandymu, siekiant išlaikyti savo giminės orumą ir kartu nepatekti į žmonių naikinimo mėsmales. Ir jeigu taip paimt per visą gyvenimą, Jono Vileišio arba Vileišių pavardė, kur aš bebūčiau, kur mes bebūtumėm, ar Sibire, ar Amerikoje, Los Angeles, visur, taip sakant, uždėdavo tam tikrą antspaudą. Jeigu paminėti Sibirą, mes buvom ištremti Altajaus kraštą, prie Obės upės. Mama dirbo sunkiai miškų ūkį. Pradžioj žiemą pjaudavo dviese lietuvaitės su rankiniu pjūklu medžius versdavo. Viską buvo sunku. Paskui mama, kadangi matė, kad turi tam tikrą išsilavinimą, mokėsi Sorbonos universitete ir taip toliau, gavo paaukštinimą į tą pasaskaitininkę. Ir mamai reikėdavo kas mėnesį ataskaitas apie atliktus darbus nunešti į Barnaulą, kur buvo pagrindinė kontora. Ir štai mama eidavo 42 kilometrus ir kartais mane pasiimdavo su savimi. Ir mes eidami gražios Sibiro upės Obės pakrantėmis, labai daug ką mama papasakodavo apie dėduką, apie šeimą, apie savo gyvenimą. Atsimenu, kaip rusų karininkas Lakūnas su Tarybų sąjungos didvyrio ženklu nupirko mums biletą Novosibirskį lėktuvą. Ir, žinoma, jis girtas buvo, atėjo ten bus išlydėti, taip mes atskridom į Maskvą, žinom, iš Maskvos į Lietuvą. Į Lietuvą atvažiavom vėl pas žmonės Matijošaičius. Ir Lietuvoje tada buvo gan sunku. Mamai reikėjo slapstytis dar su dviem vaikais. Ir tų vietinių lietuvių, vietinių įžymybių šiltas priėmimas, bendravimas labai labai gerai charakterizavo tos Vileišių giminę. Aš atsimenu, kai būdavom pas Žmudinavičių, nakvodavom pas Žmudinavičių, nes vieną naktį vienur, kitą naktį kitur.